Sveiki, gerbėjai žiūrovai. Sveikinamės su jumis iš Kauno, Dariaus ir Girėno futbolo stadiono, kuris šiam savaitgaliui tapo regbio tvirtovė. Čia vyksta Europos regbio 7 A diviziono čempionatas, regbio 7 prieš 7 regbio čempionatas, kuriame kovoja ir Lietuvos rinktinė. 11 komandų 2 dienas kovoja dėl vienintelio kelalapio, kuris užtikrins teisę kitais metais kovoti pagrindinėme, elitinėme, prestižinėme Europos Grand Prix turnyre. Šią transliaciją jums padeda stebėti buvęs regbio žaidėjas Ignas Liukinevičius ir vis dar nešantis regbininko naštą Vilius Kucinas. Sveiki. Taigi, pusfinalis. Iš karto šokame į labai įdomią ir intriguojančią kovą. Pusfinalis. Švedija prieš Lenkiją. Lenkai šitą turnyrą atvažiavo vienintelio tikslo, tai yra pasiimti auksą ir kitais metais rungtyniauti Grand Prix turnyre. Švedai, nepasakyčiau, kad visus labai nustebino, bet įrodė savo jėgą tiesiog komandą ir pasiekė pusfinalį, kuriame susitinka su išties grėsminga Lenkijos ekipa. Kitame pusfinalė, kuris prasidės iš karto po šių rungtynių, praeis vos kelioms minutėms po šių rungtynių, susitiks mūsų rinktinė, Lietuvos rinktinė prieš kitą kylančią Europos regbio žvaigždę, tai yra Kipro nacionalinė regbio 7 rinktinė. Taip, reikia pripažinti, kad Švedijos ekipa pakankamai galingai atrodo šiandieną. Regbis labai kyla Švedijoje ir iš istorinės patirties ir iš savo patirties galiu pasakyti, kad švedai anksčiau nebuvo dominuojantis regbio turnyruose 7 prieš 7, bet šiandieną matome, kad jie skinasi kelią į finalus. Ir pažiūrėsim, kaip jiems seksis su lenkais. Labai trumpa regbio 7 formato santrauka, tai yra regbis, kai žaidžia 7 prieš 7, o ne 15 prieš 15, kaip klasikinį regbį, kelnys trunka 7 minutės, o daugiau taisyklės yra labai panašios, tiesiog žaidėjų daug mažiau aikštėje, dėl to atsiranda daug daugiau erdvės, žaidimas daug aiškesnis, gražesnis, atviresnis, būtent dėl to sportas yra tapęs ir olimpinės programos dalimi, bet apie tai šiek tiek vėliau stebėkime rungtynes, kurias savo ataka pradeda Lenkijos rinktinė. Lenkai rungtyniauja raudonais marškinėliais, iš dešinės į kairę, švedai geltonai mėlinais, iš kairės į dešinę. Užtikrintai pradėjo rungtynės lenkai, nori patvirtinti savo kaip favoritų vaidmenį. Bet viena klaida, regbė 7 taip ir yra. Viena klaida gali lemti tai, kad tu iš geros atakos iš karto gausi 5 taškus ne savo naudai. Tiesa, švedai neišnaudoja šios persvaros. Taip, ir kalbant dar apie žaidimą, noriu pasakyti, kad abi šios komandos stebint ir vakar žaistas rungtynės, galime pasakyti, kad abi komandos yra apylygės ir labai sunku prognozuoti, kas šiame mače bus nugalėtojas. Iškrito kamuolys į autą ir Lenkų rinktiniai žais kamuolį iš auto. Taip, kai kamuolys regbė kerta užribio liniją, yra statoma tokia savotiška rikiuotė, iš kiekvienos komandos žaidėjų sustatomas koridorius, ir kamuolį reikia įmesti tarp lygį, tarp dviejų komandų žaidėjų ir bandyti jį atsikovoti. Ta ir padaro lenkai, charakteringai regbiai pakildami žmogų, tai yra leidžiama. Taip, ir žiūrovams, kas nėra susidūręs su regbiu, galiu pasakyti, kad kamuolio negalima mesti į priekį, viena iš pagrindinių taisyklių, ir nukritus ant žemės, žaidėjas turi atpalaiduoti kamuolį. Tai yra žaisti atsigulus negalima. Labai pavojinga Lenko ataka ir 10 numeris, tikrai niekas jo nepavyks, turbūt bene greičiausias turnyro žaidėjas. Lenkas numeris 10, Šimon Sikorski, turbūt bene vienintelė pavardė, kurią viso turnyro eigoje linksniavom. Įspūdingas žaidėjas. Taip, įspūdingas žaidėjas, pasižymintis dideliu greičiu, labai staigus ir galingas žaidėjas. Po prispaudimo, noriu visiems priminti, kad po prispaudimo komanda gauna 5 taškus ir turi galimybę atlikti realizacijos smūgį, po kurio dar gali pelnyti 2 taškus. Ką ir padaro Lenkai? 7-0 Lenkai pirmauja. Realizacijos smūgį reikia atlikti smūgiuojant nuo žemės atšokusių kamuolį, tai ganėtinai sudėtingas žaidimo elementas, ypač mums buvusiam esamiem grumtynių žaidėjom, beveik neįsivaizduojamas elementas, kaip galima, tarkim, iš arti, šalia vartų dar galima kažką sugalvoti, kaip pataikyti, bet kaip žmonės pataiko iš aštraus kampo, tai yra iš labai aštraus kampo, iš didelio atstumo, tai lieka tokia paslaptim šiek tiek. Taip ir abi komandos pradėjo labai gražiai žaisti. Žaidimo braižas yra apylygis, tai yra žaidžiama ne grumtynėmis, ne galingais įkirtimais, o bandoma apibėgti žaidėją ar rasti tarpo.
Švedas pasitikėjo savo komandos draugais, pagal žaidimo planą ten turėjo stovėti jo komandos draugas, bet jo dėja ten nebuvo ir prarado kamuolį. Taip, kamuolys iškrito, kaip matome, kamuolys iškrito į priekį švedų žaidėjų ir dabar bus vadinamos grumtynės. Trys žmonės susikabinę turi sueiti į grumtynės, kamuolys metamas taip pat per vidurį. Ir jeigu jis metamas ne vidurį, yra skiriamas laisvas smūgis komandai, kurie gynėsi šiuo atveju, tai būtų laisvas smūgis Švedijos naudai. Žiūrim, ar Lenkui pavyks tiesiai, taip. Tai kad pavyks ar jisai mes, tai viskas tarpoja pagal taisyklės. Taip, dažniausiai, kas, kuri komanda įmeta kamuolį grumtynės, ta komanda ir atsikovoja, bet tai nėra taisyklė. Vėlgi, 10 Lenkų numeris pradėjo ataką, bet pametė kamuolį. Dinamiškas sportas regbi 7 ir jau įpusėjo pirmas kėlinys. Jau įpusėjo pirmas kėlinys ir rezultatu 7-0 vis dar pirmauja Lenkai. Švedai rodo ženklus, kad yra pajėgus kovoti šiame pusfinalyje, bet to, suprantama, atlygis už pergalę šiame pusfinalyje yra didžiulis, tai yra šansas kovoti finale. Ir švedai tikrai kovos iki paskutinės, svarbiausia jiems dabar neprasileisti dar daugiau taškų. Bet Lenkai taip pat rodo nagus ir kovoja aršiai. Taip, žvelgiant visiškai ne į pavienius žaidėjus, tai švedai galbūt yra didesni žaidėjai, labiau, kaip čia pasakyti, sunkiasvoriai. Lenkai labiau bėganti žmonės, tai galime tikėtis antram kelinį galbūt nuovargio iš švedų pusės, nebent bus atlikti keitimai, kurie atnaujins jėgas. O iš Lenkų pusės galime tikėtis gražesnio žaidimo, tai galingesnių apibėgimų įkirtimų kraštuose. Taip, Lenkai yra ne tik šio turnyro favoritai, bet ir jauniausia komanda turnyre atvežė labai jauną sudėtį. Regbė 7 tai yra ganėtinai įprasta, kai jauni žmonės sudaro rinktinę. Už juos jaunesnė yra tik Lietuvos rezervinė rinktinė, kuri taip pat dalyvauja šiame turnyre. Tiesa, jinai dalyvauja kaip dalyvis, bet jeigu laimėtų, tarkim, teoriškai pirmą vietą, ko jau nebepadarys mūsų rezervas, pirma vieta vis tiek nebūtų jiem, kaip sakyt, apdovanojimas. Tai būtų tiesiog antra vieta užėmusi komanda būtų pripažinta nugalėtoja. Bet jaunesnė už Lenkus yra tik mūsų Lietuvos antroji rezervinė rinktinė dalyvaujant šiame turnyre. Taigi išties pastaba dėl to, kokia fizinė kondicija bus žaidėjam po pirmo ar antro kėlinio vidurio, tikrai bus įdomu stebėti. Taip, žiūrovam dar norėčiau priminti, kad dauguma, ne dauguma, visi 7 rinktinės žaidėjai, kurie ruošiasi varžybom, labai atkakliai treniruojasi kartu su lengvatlečiais, nes, kaip ir minėjai, rungtynių pradžioje 7 minutės kėlinys, atrodo nedaug, bet aikštė yra labai didelė ir laksyti reikia labai greitai ir nuolat, tai krūvis yra pakankamai didelis ir tam reikia ruoštis ne vienerius metus. Lenkai atakuoja, vėl žaidžia į 10 numerį, kuris tikrai pasižymė įspūdingų greičių, negi bus žeminimas. Švedas dabar jau viskas priklauso nuo teisėjo. Taip, švedas visgi įbėgo į su kamuoliu į skaitinį plotą, tokia gan sudėtinga taisyklė, nes supažinėm su regbio žiūrovom, bet jeigu tu įbėgi į savo žeminimo plotą ir jį kamuolį ten prispaudi, besigindamas arba išbėgi iš jo, yra skiriamos grumtynės 5 metrai nuo tavo įskaitinio ploto ir kamuolį veda priešininkas. Taip ir atsitiko, švedas pagavo kamuolį dar prieš savo įskaitinį plotą ir buvo ištumtas Lenko į užribį. Jo, ir ko reikėjo tikėtis, kaip ir kalbėjome pradžioje, švedai yra didesni ir galingesni žaidėjai, todėl Lenkai bando žaisti kojom, bando apibėgti ir nesivelti jokias grumtynės, nes imtis su didesniais už save žaidėjais, tai yra, reikalauja labai daug jėgų, ką kiekvienas žaidėjas taupo kiekvieną sekundę. Šiaip gražiai ginasi Lenkai, labai patikima jų ta gynybos linija, kartais atrodo, kad atsiranda tarpelis, švedas ten neria, bet iš kažkur atsiranda dar vienas Lenkas. Ir tą tarpą uždaro, labai patikima atrodo Lenkų gynyba iš pirmo žvilgsnio. Baigėsi laikas kelinyje, bet teisėjas nestabdo jo, leidžia žaisti iki pirmos klaidos, iki pirmo perdavimo į priekį arba iki pirmo užribio. Bauda nereikštų, kad kelinys baigėsi, teisėjas lieptų tęsti žaidimą toliau. Taigi žaidžiam iki pirmos klaidos. Štai ją ir pamatėm. Ir taip, baigėsi pirmas kelinys. Pertraukėlė truks tik pusantros minutės ir iš karto grįš komandos atgal į aikštę, rezimuojant pirmą kėlinį. Lenkai rodė savo kaip favoritų pranašumą, bet švedai atsilieka labai nedidelę persvarą,
Ir viskas dar prieš akis futbolo terminologija, šiom dienom ypač aktualia futbolo terminologija, kalbant 7-0 regbyje yra kaip 1-0 futbole, taigi niekas neprarasta. Taip, tai yra vienas prispaudimas ir realizacijos smūgis, plus 2 taškai. Įdomu, koks bus švedų trenerių nurodymas, nes švedai kol kas žaidė labiau tokį atsargų žaidimą, ar lieps trenerį rizikuoti, įdomu. Taip, ko galima tikėtis iš Lenkų, turbūt sudėtis išliks nepakitusi. Greičiausiai treneris nurodys žaisti labiau kraštus, spirti koją į priekį kamulį, nes švedai jau pavargė ir matome, tam tikri žaidėjai rodo nuovargio ženklus. Tai yra, matome, išgriuvę ant žemės. Ir, kaip ir minėjau, didesniem žmonėm yra žymiai sunkiau žaisti regbi 7. Taip, Švedijos, ekranas iš Švedijos rinktinės trenerių štabas, Andrew Deish, Švedijos rinktinė treniruojantis užsienietis, tiesa nepasakysiu, jisai nebijo, yra iš gilės regbio tradicijos turinčių valstybių, anglas arba pietų afrikietis ar naujazelandietis, Švedijoje ypač yra, ne tai kad įprasta, nieko nestebina, kai užsieniečiai yra klubų treneriai, o ir Švedijos rinktinėje yra nemažai užsieniečių. Regbyje yra gana liberalios taisyklės, leidžiančios žaisti už savo protėvį arba už valstybę, kurioje tu pastarosius 3 metus gyveni taisyklės, taigi švedai naudojasi šiomis išimtimis ir jų sudėtyje yra 6 švedai ir 6 užsieniečiai. Yra anglų, australų ir pietų Afrikos tautybė, pilietybę turinčių žaidėjų. Bet viskas pagal taisyklės. Vienintelės pusfinalėje likusios komandos, tokios grinai nacionalinės, yra Lenkijos ir Lietuvos, nes Kipro gretose taip pat yra nemažai užsieniečių. Taip, ir nei vieno keitimo po pirmo kelnio nebuvo atlikta, tai galime daryti išvadas 2. Arba treneriai abiejų komandų galvoja, kad žaidimas bus atrastas, tam tikras žaidimo kampas, arba treneriai tiesiog bijo rizikuoti, leisdami pakaitinius žaidėjus. Taip, aikštelė. Prieš tai buvo sušvilta pražanga prieš gerą pusę minutės. Švedai gavo pražangą už tai, kad atsigulė su kamulio ant žemės, neatsipalaidavo nuo kamulio, tai yra tu nukritęs ant žemės, kaip ir Vilius minėjo, transliacijos pradžioje privalai atsipalaiduoti nuo kamulio ir leisti priešininkui kovoti dėl jo. Švedas to nepadarė, už tai gavo pražangą ir dabar Lenkai... 3-3 išeina Lenkai, taip tik grumtinių žmogus be abejo jis... Pasiseka bandė... Lenkam šitoj situacijoj, pasiseka. Taip bandė veržtis pats. Teisingas buvo sprendimas, nes kaip matėme, Lenkai išėjo į ataką 3-3. Be abejo, reikia daryti kirtimą, taip sutraukti žmonės ir paskui vėl bandyti išeiti į persvarą. Kamuolys atšoko nuo Lenko į priekį, nesvarbu, ar kamuolys atšoko tyčia, netyčia, ar buvo pamuštas į priekį, tarkim, netyčinis pamušimas kamulio, vis tiek yra skiriamos grumtynės, nesvarbu, ar tu tyčia perdavė kamulį į priekį, ar jis nuo tavęs tiesiog atšoko, grumtynės kamulį įveda trečiasis Švedijos numeris. Taip ir reikia tikėtis kojos, švedai nerizikuos turbūt savo plotę žaisti rankomis, bauda ir Lenkai turi labai didelį šansą pelnyti taškus. Taip nebuvo atsitraukę švedai 10 metrų. Reikia todėl... iš karto po pražangos, reikia atsitraukti 10 metrų atgal. Taip, ir Lenkai užstrigo ir čia galime tikėtis grumtynių. Taip. Stabdo teisėjas žaidimą. Uždaras kamuolys, vadinama šitą taisyklę, kai komanda atakuoja su kamuoliu ir per sekundę ar dvi neparodo, kad kamuolys bus išvestas, tai yra, kad kamuolys aiškiai matosi, kad yra užstrigęs priešininko komandoje, yra stabdomas žaidimas ir skiriamos grumtynės, besiginančiais komandos naudai. Užstrigęs tai reiškia, kad žaidėjas nei nuvirtęs, nei juda į priekį savo kitų komandos draugų pagalba. Apsigina berods sėkmingai švedai, bet ir dar reikia žaisti vieną žaidėją. Lenkai laužia. Keistas švedų pasirinkimas buvo žaisti rankomis savo plotę. Na, jie pralaimė, jam nėra kur trauktis. Lieka 4 minutės iki antro kelnio pabaigos, jiems reikia būtinai taškų. Gražiai juda po aikštę švedų 5-asis, dar numeris, ar ne, 8-as numeris. Taip, Sean Borg, sunkia svoriai. Ir ką? 5-as numeris, 5 taškai. 5 taškai jo gal ir taip. Sėkmingai nubėgo žaidėjai šiek tiek arčiau vartų, nes labai svarbu ne tik prispausti kamulį, pelnyti 5 taškus, bet ir padaryti tai kuo arčiau vartų, nes realizacijos smūgis būtent yra atliekamas iš tos vietos, kur buvo prispaustas kamuolys. Taigi švedai švelina rezultatą, turėsim intrigą, lieka dar pusę kėlinio, 3,5 minutės.
Ir Ignai, primink, arba pataisyk, jeigu klystų, jeigu būtų taip, jog rungtynės pasibaigtų lygiosiomis, tai bus pratesimas. Taip, tada būtų žaidžiamas pratesimas, nes tai nėra grupės varžybos, tai yra jau pusfinalis, pergalė būtinai turi būti pasiekta. Ir jeigu būtų lygiosios, komandos žaistų pratesimą, dar du kėlinius po 3 minutės berods. Tiesą pasakius, regbyje 7 pratesimas yra toks retas dalykas, kad aš net nežinau tiksliai šitos taisyklės. Nes iš ties labai retas atvejis, kai yra žaidžiamas pratesimas. Pačiam yra tekę žaisti? Ne, niekada. Regbyje 7, nors varžybų tikrai ne 1-10 sužaista, taip? Taip. Atsikovojo lenkai kamuolį. Ir 7-5 lenkai vis dar veda. Įdomu, koks bus teisėjos sprendimas. Manau, kad priekis bus. Taip. Rodo teisėjas, jo kamuolys buvo žaistas į priekį ir kamuolį grumtynės įves lenkui. Dar vieną tokį apysunkį žaidėją išleidžia lenkai į aikštę. Antras numeris atšviežina jėgas. Žaidimas klostus taip, tiek Lenkijos, tiek Švedijos rinktinių žaidimas grupės varžybose buvo visiškai kitoks. Jis buvo daug platesnis, daug laisvesnis, bet, kaip sakoma, susitiko du lygiaverčiai priešininkai ir tenka varžybų eigoje keisti žaidimo planą. Žaidžiama daug paprasčiau, tai yra naudojama daug daugiau kirtimų ir žaidžiama siauriau šiek tiek. Taip, ir dabar baudą gavo švedų komanda, įėjusi grumtynės, kol kamuolys nėra įmetamas, negalima stumti. Švedai tos taisyklės nepaisė, stūmė į priekį ir gavo baudą. Taip, gražiai. Gražiai prakerta lenkas. Ir sustabdo iš švedas, patikimai ginasi švedai. Jo, reikėjo kitiems lenkų komandos nariams, kaip čia sakyti, palydėti tą žmogų. Pirmas numeris veržiasi, 10 numeris pelno dar 5 taškus. Labai taškus. Gražiai. Gražiai ataka, daug fazių, daug gražių perdavimų. Ir iš pirmo numerio žaidėjo reakcijos sprendžiant patyrėjus traumą. Nes jisai tiek laiko regbėje niekas negulė ant vėjos. Matome iš kelio sanarys. Taip, kelio sanarys ir gali būti taip, jog šiandieną šiam žaidėjui varžybos baigtos. Taip, regbėje neįprasta, kad žaidėjas gulė ant vėjos, jeigu jis gulė, jam išties skauda. Ir regbėje yra leidžiama medikui netgi žaidimo metu įbėgti į aikštį ir pagelbėti savo sportininkui, pašaldyti ar kitaip suteikti pagalbą. Jeigu, tarkim, būna kraujas aikštėje, tarkim, prakirstas antakis, tai už aikštės ribų yra susiuvami žaidėjai ir gražinami į aikštę, o štai lenkų varžybos jau baigtos. Regbėje yra įprasta paploti žaidėjai, kuris išeina iš aikštės traumuotas, visi paploja jam už pastangas ir už gražią kovą. Gaila išties, turbūt svarbu žaidėjas, startinės sudėties žaidėjas. Taip, ir retas atvejis, kai susitraumuoja žaisdamas 7 regbio. Taip, regbi 7 nėra labai pavojingas sportas, jeigu, tarkim, tėvai žiūri šią transliaciją ir galvoja, ar leisti vaikus į regbio treniruotis, kaip tyčia matome dvi iš eilės tai buvo neleistinas žaidimas. Taip, tai buvo neleistinas žaidimas, bet regbi 7, būtent tas formatas, kur traumų yra išties mažai. Tai yra labiau toks atletiškas mąstymą lavinantis sportas, kai tu turi matyti aikštę, matyti komandos draugus ir turėti kuo mažiau viršsvorio. Taip. Na, viršsvorio galima turėti, turbūt matome ir iš lenkų žaidėjų antras numeris pakankamai stambus vaikinukas, bet jeigu esi gerai pasiruošęs fiziškai ir gali konkuruoti su kitais komandos žaidėjais, tai viršsvaris tikrai neturi jokios įtakos. Taip, pražanga Lenkijai nuošalė, bet lieka tik tai 10 sekundžių rungtynių tablo laikrodyje ir 9 taškų persvara vienos atakos metu galima maksimum pelnyti 7 taškus, tai ir stengiasi padaryti švedai. Jeigu jie pelnytų dabar 7 taškus, įdomu ar teisėjas leistų jiem, dėja, jiem to nepavyksta padaryti. Laikas rungtynių yra pasibaigęs, pražanga, bet dar nenuskambėjo sirena, kiek girdėjau stadione. Nenuskambėjo sirena, tačiau keistas švedų komandos žaidimas. Taip, jiem reikėtų dabar skubėti ir neatlikinėti realizacijos smūgio, skubėti į centrą ir ar teisėjas jau paskelbs dabar rungtynių pabaigą. Visgi laikrodis rodo, jog rungtynės pasibaigė, lenkai kelia rankas į viršų. Taigi, galutinis rezultatas bus 14. Manau, kad bus 14-12, taip. Pakankamai lengva pozicija, perskirti per vartus, taip, 14-12.
ir lenkai išeina į finalą. Taip, pirmoji finalo dalyvė yra Lenkija, o jau už kelių minučių, už poros minučių grįšime į transliaciją, kur antrajame pusfinalyje susitiks Lietuva ir Kipras. Ar jūs esat pasiruošę sutikti Lietuvos rinktinę?